Bet vis tiek paaiškinkit tą situaciją su valstiečiais. Kaip jinai išsisprendė, jeigu išsisprendė po vakarykščio žinios? Klausimas yra išspręstas, nes koalicija formuoja trys minėtos partijos. Ar valstiečiai tai žino? Tai jūs duokit man kokį skambutį padaryti, SMS nusiūs, nes dabar aš su jumis kalbuosiu. Tai dar nepasakėt. Nu, aš netėbėjau, jūs jau spėsit pasakyti, kol aš šitą pakalbėsiu, bet be jokios abejonės bus informuoti. O kaip jūs vertinat tą demokratų, kaip jis jie sakė, besąlygišką sąlygą dėl imuniteto, kad kai ateis teisėjai turbūt prašyti Žemaitaičio imuniteto, kad jis turėtų būti iš karto panaikinamas? Mes visi gerbiam teisinės valstybės principus, todėl šitie klausimai, kurie teisme kyla, turi būti sprendžiami teisme, ne Seimo salėje. Dar patikslinkit, kada bus aišku, dėl kas Seimo pirmininkas, kas daugmaž ministrai, kada tai jau paaiškės, kada? Visi šitie klausimai jau yra aptarti, dėl jų turi priimti sprendimus būtent partijų valdymo organai. Kas Seimo pirmininko, nes Širinskė nesako, kad perleistų ir apskritai Nemuno Aušra, kad perleistų. Visa ši informacija paaiškės, kai priims sprendimus partijų valdymo organai, nes tai yra tvarkingas ir etiškas būdas, kad mes nebendrautume per žiniasklaidą, per antraštės ir vieni kitiem neteiktume tokių siūlymų, nuo kurių paskui labai sunku atsitraukti. Bet ar apie rokiruotę kalbėjot šitą galimą? Visi klausimai yra aptarti, suderinti, yra projektas susitarimo aiškus, todėl tuos sprendimus priims partijos valdymo organai. Vilija Blinkevičiūtė yra sakiusi, kad nei, nu, jeigu dar tikim, sako, kad neis su Nemuno Aušra į koaliciją. Kas čia atsitiko? Aš niekada nesu to sakęs ir siūlomas projektas socialdemokratų partijos tarybai būtent iš šių trijų politinių partijų. O su Blinkevičiūtė suderinot? Visi klausimai yra derinami su partijos pirmininke, su derybinė grupė. O tai gal nepritaria, pavyzdžiui, tam? Šį klausimą spręs partijos taryba. Bet jau visas tas koordinavimas yra visiškai perduotas jums. Na, sakės jūs, Skvernelis išsiaiškino pagaliau, kas yra galva dabar derybų. Tai gal galima tvirtinti? Mes apskritai viską išsiaiškinam, todėl tikrai nėra jokių kažkokių nesklandumų ar asmeniškumų. Gal esit ir mum, ką išsiaiškinam? Visus klausimus, kurie buvo svarbus, kurie kėlė susierzinimą, kurie antraštėse mirgėjo, tai visi klausimai yra aptarti. Po vieną, atsiprašau, negirdžiu. Kas kėlė susierzinimą? Kėlėsi suerzinimą situaciją, dėl kurios mes taip pat prisijimam atsakomybę, nes mes esame didžiausia frakcija ir turime derybas vesti profesionaliai, tvarkingai tam, kad būtų sutarimas. Sutarimas yra pasiektas ir to sutarimo projektas bus pateiktas politinėms partijoms apsispręsti. Kas dabar yra socialdemokratų derybinė galva? Derybinės galvos yra visos, nėra jokių pusgalvių, nėra jokių nervuotų, nėra jokių isterinių nuotaikų, yra labai konstruktyvi bendradarbiavimo atmosfera. Bet vienos nėra, tai yra kažkoks būrys jūsų, aš taip suprantu, vis tiek išlieka. Socialdemokratų yra derybinė grupė, ji ir dabar galioja, bet klausimus mes šiandien, kaip matote, labai efektyviai ir konstruktyviai išsprendėme. Pone Paluckai, paaiškinkit, vakar dar neturėjot progos pasakyti, kaip čia nutiko, kad apsigalvojo socialdemokratų ir Nemuno Aušrą vis dėlto pasikviečiu. Niekas dėl nieko neapsigalvojo, tai yra derybinis procesas, kurio metu ir buvo išsiaiškinta, kokia tvariausia ir geriausiai dirbanti ir realizuojanti būsimą vyriausybės programą koalicija turi būti suburta. Bet prieš rinkimus juk deklaravot, kad nematot bendro darbo. Dar kartą kartuoju, kad aš ir per rinkimų kampaniją niekada nesu deklaravęs, jog Nemuno Aušra yra neįmanoma koalicijos partnerė. Jūsų partijos lyderė tik deklaravo. Šiandien jūs kalbat su manimi. Jūsų skaičiavimu, kiek koalicija turės balsų Seime? Ar tai yra tik tai, ką turi partijos, ar auks frakcijos? Tai yra partijos, yra 86 balsai koalicijoje. Jeigu kažkas norės kažkokiu būdu jungtis, tai irgi yra aptarta koalicijos sutarties projekte, kaip tokie dalykai sprendžiami. Jūs įvardinat postų, bet galbūt galėtumėte įvardinti kvotas. Na, kaip jūs skirstote tuos postus? Kvotos aritmetikos tai yra išplaukiantis skaičiai ir dydžiai iš frakcijų dydžių. Bet svarbiausia, jog tuos postus, tas pozicijas užimtų žmonės, kurie nepadarytų gėdos ne tik atskirai politiniai partijai, bet ir visai koalicijai ir be jokios abejonės visai Lietuvai. Kiek jūs norit ministrų postų? Tie klausimai yra aptarti ir visų apetitai yra suderinti, taip kad visi komentarai bus po to, kai bus priimtas sprendimas partijos valdymo organus. O tai sunku pasakyti, koks yra pasiūlymas, nes jis garantuotinai nėra galutinis. Pasiūlymas yra suformuotas ir jis yra galutinis ir dėl to apsispręs partijų valdymo organai. Klausimas buvo koks? O tai dėl ko? Man tikrai nėra nei sunku, nei lengva kažką pasakyti, tačiau politinė kultūra reikalauja, kad pirmiausia tuos projektus pamatytų tie, kas sprendimus priima. Taip, tai yra politinių. Šiandien, va, dabar, mes esame sutarę dėl projekto. Projektas yra, dėl jo apsispręs politinių partijų valdymo organai. Ar projekte yra numatyta, kam konkrečiai atitenka Seimo pirmininko pozicija? Visi klausimai, kurie kėlė įvairiausios, kaip sakyti, insinuacijas, yra apspręsti koalicijos sutarties projekte. Vakar buvo žinia, kad
Nemuno aušrai. Galiu tik tai patvirtinti, jog visi klausimai šiandien yra išspręsti ir atsakyti. Jeigu išspręsti, tai gal galima. Atsakymai bus šeštadienį, ar bus dar kažkokių susitikimų, na, tu kaip suprantu, kad ne paskutinis derybinis momentas. Redakcinė grupė tikrai turi suvesti tam tikrus, na, galų gale kalbos dalykus, redakcinius dalykus, skirybą sutvarkyti, kad būtų. Tik tokie nuansai liko. Tik tokie. O kada ketina pasirašyti ir tą sutartį koaliciją? Mat, kitą savaitę. Valstiečiams ką pranešit ir kaip pranešit? Jau mes tai aptarėm. Aš manau, kad jie jau skaito antraštės, kol mes čia šnekame. Tai... Gerai, pana Žemaitaitė, tada jūs gal. Ačiū. Aiškumo daugiau įnešit. Ne, neįnešit. Tai kas sutarta dėl Seimo pirmininko, dėl ministrų, bent jau jūsų partija, kas liečia gal. Tai, aš tiesiog dar ką galiu pakartoti būsimo premjero ir lyderio koalicijos, aiškiai pasakė, kad matyt, kai bus suderinti tekstą, jūs matysit, dabar lieka techniniai dalykai valdybos sušaukimas, tarybos sušaukimas, kad pritartų tai koalicijai, tekstų suderinimas, tai kvotos, proporcijos yra padalintos pagal gautų Seimo narių skaičių, kaip puikiai žino, Seimo statutė yra numatyta šita galimybė, tiksliau, ta norma yra, tai pagal tą normą ir yra, tai kaip ir žinot, kaip ir prieš tai visos būsis, kiek turi Seimo narių, tai kas skirs. Tai dėl ministerijų, dėl visko tikrai sužinosite, manyti rytoj arba poryt, kai bus sutarimas. Nu, tikrai daugiau neatsakysiu, ką pasakė galimas premjeras būsimas, tikrai daugiau to komentaro nebūs. Dėl Seimo pirmininko pozicijos irgi neatsakysiu? Tikrai ne. Rytoj viskas pagal matematiką. Pagal matematiką tikrai priklauso mums. O jūs perinate tos Spernelio pareiškimus apie neliečiamybės mėginimus, kad jo čia irgi yra? Na, aš gerbiamas Sauliaus tikrai negirdėjau. Šį trečiadienį jūs uždavėt klausimą socialdemokratų būstinėje, aš jums tą pasakiau. Galiu dar kartą pakartoti, prokuroras ateina, jis prašo, jis nuėma. Procedūra yra labai visiškai paprasta, byla yra labai paprasta, baudžiamasis nusižengimas. Tai teismas priims tą sprendimą, matyt, po poros savaičių mes sulauksim prokurorės kreipimus. Bet ar sutiktumėt su tą sąlygą, kad tai būtų net o kokia čia... policijos sutartį trauktą šitą nu, jūs juokaujat, nu, baigit 21 amžius, nu, nebeieškokit sąmokslo teorijų. Kuo jūs pats matote, ar vyriausybėje, ar Seimo vadovybėje? Vis tiek kažkokių lūkesčių na, rinksis partija valdyba ir priims sprendimą. Šiandieną mūsų lūkesčiai koalicijai buvo išgirsti, jos buvo praktiškai visus atsižvelgta, tai santykis yra surastas. Laukime ir bus matysim. Negaliu, nu tiesiog nu, netiška yra, nu jūs puikiai tą dalyką žinot, nu tiesiog šabloninis formalus politiko atsakymas, nu negaliu atsakyti, kol nesam sutarę. Galit kvotas įvardinti? Ką reiškia kvotas? Na tai mes galim Seimo kvotas įvardinti, kur yra jos pasakytos, nu tai Seimo pirmininkų gali būti komitetų. Pirmininkų 4-5 priklauso, kiek yra komitetų, ar komitetų didėja ar nedidėja. Tai paimat 86 Seimo narius, padalinate iš komitetų narių skaičių, iš komitetų esančių, opozicijai priklauso audito komitetas ir matysit šis skaičius. Ar vyriausybė kvotų nepasakė? Kas vyriausybė tikrai neatsakysiu kol kas. Bet kada jūsų tai valdyba, taryba ar kažkas tai? Tai matyt šiandieną, nes dalis valdybos yra atvažiavusi, dalis valdybos rajonas yra, kurie neišrinkti Seimo nariai, einamas Seimo pažymėjimus ir mėginsiu tarp pirmos antros valandos sušaukti mišrę valdybą. Arba kažkaip kas nuotoliniu būdu, kas gyvai. Bet jūs turite žmonių, kurie galėtų užimti ministrų postus, jūs esat nauja politinė jėga? Ne, kaip žinote, mes nesame nauja politinė jėga, šita politinė jėga ir jos nariai egzistuoja nuo 2005 metų. Tai ne tik aš, tai po toj politinėje jėgoje yra daug mano buvusių senų bendražygių, su kuriais jie atėjo ir jie šiandien yra. Tai kas galėtų ministrų postus? Yra žmonės, bus matyt po 2 savaičių vardinti, kai bus pas prezidentą nuneštas visas sąrašas tvirtinti visą vyriausybę. Ar jūs pats pretenduotumėte ministro portfelį? Palaukit ir pamatysim. Turit šiuo metu tą ambiciją, o dabar... Ambicija? Tai ambicija visą laiką žmogus gali turėti, tik klausimas, ar tu dirbi komandoje. Jeigu tu dirbi komandoje, tai ambicijas kartais dėl komandos gali pasitraukti. Ir kaip matot, šiandieną 3 politikos lyderiai susitarė, nežiūrėdami ambicijų, priėmė pakankamai logišką teisingą sprendimą formuoti valdančią koaliciją. Ar šiandieną kalbėjote apie galimybę jums dirbti vyriausybėje? Ne, nekalbėjome. Ar matot Seimo pirmininkas postą Nešilinskį? Dar kartą sakau, nu, kas jums ištraukinėja iš tus dalykus? Nu, bandot, aš suprantu, bandot prigauti. Nu, nepavyks prigauti, tai ir tikrai ne. Tai aš esu Agnė Širinskinė, jinai yra įvardinus, kad nepretenduotų ir nenorėtų, tai jau leiskit mums su kolegė Agnė Širinskinė susitarti su koalicijos partneriais, kas bus Seimo pirmininkas. Gal jūs galite paaiškinti, kodėl Vilija Blinkevičiūtė prieš rinkimus sakė, kad su jumis koalicijos nemato, o dabar jau atsirado su jumis koalicija? Tai jau ko gero turėtumėt užduoti klausimą Vilijai Blinkevičiūtei, bet jeigu pastebėtumėt Vilija Blinkevičiūtė, pakankamai aptakė ir pakankamai kultūringai kalbėjo apie Nemuno aušrą, negu kad skirtingai kalbėjo dešinėsios jėgos. Aptakė. Pakankamai aptakė. Nu, tai sakė, nu, nemato koalicijos kažkas.
Na taip, nes na, kiekvienas politikas, kuris kandidatuoja matyti rinkimus, nori gauti daugiau mandų, sako, bet po pirmo rinkimų turo formuluotė pozicija yra pasikeitusi. Tai čia, kad grįžtų prie jūsų teisinio imuniteto, jūs taip ir neatsakėt, ar jūs pats atsakytumėt jo? Tai pats negali atsisakyti, ateina prokurorė ir paprašo. Tai taip, nu, tai šičia yra paprastas dalykas, ateina prokurorė ir mes važiuojame į bylą ir viskas. Atsisakysime, taip. Taip. Tai gal net prokurorą nereikės taip tada? Tas, vat, nežinau, reikėtų pažiūrėti po to pakeistą naują Seimo statutą, man atrodo vis tiek reikali, nereikia. Vis tiek Seimo balsuoja. Sakau, kad liktais kiek prisimenu. Nu, nežinau, kaip pakeitimas reikės pažiūrėti. Tai pažiūrės. Turėtų balsuoti, man atrodo, turėtų balsuoti. Tai jūs pažadat, kad pats atsisakysite? Tikrai taip, nu, žiūrėkit, to malonumo jums tikrai nesuteiksiu, kad jūs čia vazuotumės visus iš eilės. Tą aš jums garantuoju, o jūs to norėtumėt. Bet tai organizavo gerbamas Gintautas, jisai buvo ryte iniciatyvos toks autorius, mes tą palaikėme. Tai, na, yra tokia situacija, kad bent jau pradėjom konkrečiai kalbėtis. Tai čia yra labai gerai ir dabar, matyt, beliko pasiėmus pažymėjimus mūsų dėrybinėms grupėms suderinti koalicijos sutarties galutinį variantą ir tada vėl grįžti į partijos valdymo organus kažkokiu tai būdu, pristatyti, kokia yra pozicija ir gauti pritarimą arba ne. Bet jūs matot, kad tas pritarimas bus greičiausiai? Tikėtina, kad bus, jis alternatyvų nebėra. Buvo prieš tai pareiškimų, kad koalicijos sutemono už šalės nematote, vėliau, kad įmanoma. Kokie buvo tie vardikliai, kurie įtikino? Tai yra būsimo ministro pirmininko Gintauto Palucko, matyt, pagrįstas noras, kaip buvęs ministras pirmininkas, galiu pasakyti, kad kuo daugiau turi palaikymo Seime koalicijoje balsų, tuo yra lengviau dirbti. Ir startuoti nuo tokios trapios daugumos, na, tai yra didžiulis iššūkis. Galbūt reikia daugiau įgyti patirties čia Seime ir tada tikrai negazdintų tas buvimas. Na, apie 70 balsų, bet šiandien aš suprantu tą lūkestį ir kito tiesiog varianto jokiais būdės nesusidėliojo. Arba tada mažumos vyriausybė. Nes buvo net kalbų, kad trauktumėtės iš koalicijos. Tai buvo tokių svarstymų ir šiandien mūsų valdybos posėdis nebuvo labai, sakau, paprastas, buvo ramus, bet nuomonių buvo įvairių. Tai mes grįšime su tais konkrečiais dalykais ir vėlgi, tai yra, kaip sako, pliusai minusai. Ir turbūt būtų vienas iš tokių patogesnių momentų pasitraukti jo poziciją ir neprisimti atsakomybės už tai, kad būtų suformuota centro kairės koalicija. Bet kokios alternatyvos yra? Žinant jūsų istoriją su Ramūnu Karbauskiu, ar yra tokio pasitenkinimo, kad jūs nugalėjote, eliminavote? Ne, tikrai nėra. Jūs visą laiką bandote į tą dviejų žmonių santykių suvesti, kad čia kažkokį tai yra. Nu, nėra to. Yra pasakymai, pareiškimai, kurie turbūt neprisideda prie to santykių geresnio kūrimo, bet aš žiūriu į savo politinę jėgą ir mūsų perspektyvas, o valstiečiai tai yra atskira politinė jėga ir kaip jiems ten seksis toliau, linkim ko didesnės sėkmės ir tegul jau jie patys sprendžiasi savo problemas. Dėl Seimo pirmininko, išlieka, turit vilties, kad jūs būsit, nes buvo jūs iš tam juodraštės sutarties įrašytas, ar jūs tik jau nebeturit vilties? Čia ne vilties klausimas, yra aptarta šiandien matė susitikime ir jūs greitai viską žinosite. Šiandien valdybos posėdėje... Ar taptumėt vicepirmininkas? Mes kalbame apie pozicijas, kurios bus ir tada ieškosim geriausio kandidato ar į Seimo pirmininkus, ar į vicepirmininkus. Ar vyriausybės savo matą? Ne, vyriausybė aš nebūsiu. Šiandien valdybos posėdėje buvo narių, kurie pasisakė apie pasitraukimą iš koalicijos, jeigu ten kažkas blogai sektųsi po kokių 2 metų ir kad Laisvės partijos likimas neištiktų, na, kad čia būtų toks kaip variantas. Ar tai rimtai vertina? Nežinau, galbūt nelabai patogiai girdėjusi per tą stiklą, kas ten buvo kalbama, nors garsiai buvo kalbama. Tai ne, mes tiesiog dar kartą irgi kalbėjome šiandien, kad programiniai dalykai yra patys svarbiausia. Ir šiandien, turbūt žinant, nuo ko startuos valdančioji dauguma ir vyriausybė, tai vienintelis pasitikėjimo, galbūt įgyjimo būdas yra
besąlygiškas programos įvykdymas. Kad žmonės matytų, jog tai, kas yra įdėta į koalicijos sutartį ir programą, yra įvykdoma. Jeigu tai nebus daroma, tai tikrai prasmės būti tokioje koalicijoje mes nematome. Mes tikrai nebūsime tokie kantrus mažieji partneriai, kad pralauksim 4 metus ir paskui sakytume, žiūrėkit, turim dar nebaigtų reikalų. Na, tai jeigu tu nesugebėjai reikalus pabaigti per kadenciją, tai kito šanso tiesiog nebeduoda rinkėjas. Tai dar kartą pabrėžiu, tai yra, nėra mūsų savitikslis, tikslas pagrindinis, bet kokia kaina būti tos 4 metus valdančiojo daugumoje. Mes šiandien puikiai suvokiame, kad tas sprendimas, kuris yra, na, vėlgi sąlygotas būsimo ministro pirmininko turėti tą tokią saugesnę daugumą nuo pat pradžių, jis yra pakankamai rizikingas ir keliantis įvairiausių niuansų. Tai mes tą prisim, bet kokia alternatyva? Ar šiandien buvo aptarta, ar Remigijus Žemaitaitis sakė per posėdį, kad Agnė Širinskienė užleidžia jums seimo pirmininko postą? Ne, mes apie tai nekalbėjom, čia nėra kažkokių taip prekyba postais ir tiesiog aš džiaugiuosi, kad mes vėlgi čia kiek kalbėjome, supratome, kad na, ir formavimas koalicijos, jisai irgi labai svarbus, kokie žmonės, su kokiu profesionalumu ir gebėjimais į tą koaliciją ateina. Tai matyt, čia bus pagrindinis dalykas, kalbant apie tas pozicijas, kurios bus viena ar kitai politinė jėga. Žiūrėk, grįžtant prie pačių derybų. Na, vakar labai emocingai iš tikrųjų reagavote tą pasiūlymą su Nemuno Aušraite. Šiandien jau truputėlį ramiau šnekat. Kas pasikeitė per tą vakarą? Naktis praėjo. Pirmiausiai tai. O antras pasikeitimas yra šios galbūt dienos. Ir vakar dar vakare buvo pokalbį ir su Vilija Blinkevičiūte, ir su Gintautu Palucku. Ir tiesiog atsirado aiškumas. Labai aiškiai, mes turim Gintautą Palucką, su kuriuo ir sprendžiame visus klausimus, deriname detales ir nereikia blaškyti, žiūrėti, ką pasakė šalia Gintų esantys žmonės, kurie dažnai pasako ar padaro ne vien gerų ketinimų turėdami. O tai... ką jūs turite minėti? Čia ne pačią Vilią Blinkevičiūtę? Ne, Vilią Blinkevičiūtę mes turėjom tikrai labai dalykišką pokalbį telefonu. Gaila, kad tik tai vakar vakare buvo galima tą turėti anksčiau. O kurie čia kiti tie žmonės socialdemokratų? Tai aš jau pasakiau, partijos didelės ir pas mus yra daugybė nuomonių, jūs girdėjote per stiklą, kai ten irgi pasisakymų visokių buvo, tai, bet nu, yra, kiekvienas mes turime savo politinį.